Nieko, rungtynės buvo laisvo, kaip sakau, pobūdžio, atakuojantis krepšinis, gražus akiai. Mes jau kelintas varžybas žaidžiam tikrai laisvai ir akcentavom prieš varžybas, kad žaisti puolime su šypsena, kad jokių varžymų, jokių spaudimo neturi būti galvoje. Ir o gynyboje tai dirbti taip, kaip susitarė, tai va taip, taip ir išėjo. Jums sezonas jau baigėsi. Kokios mintys apie sezoną apskritai? Sudėtinga buvo pradžia, kai dar neprasideda sezonas ir prieš pirmas varžybas buvo skelbiama, kad kaip ir klubas ant bankroto ribos, tai ir taip blaškėmės tris ratus, tai sudėtinga, kai vienas žaidėjas ateina į komandą, kitas žaidėjas išeina iš komandos ir vis turi visus mokyt. Ir sudėtingas procesas vyko. Tai sakyčiau, trys ratai buvo labai sudėtingi, bet kai vasario gale šiek tiek susitvarkėm su tom problemom vidiniam, susikomplektavom praktiškai iš naujo komandą, jauną komandą, norintis žaisti, norintis mokytis. Ir gal gale turėjom 10 žaidėjų, kai gali kažką išmokti, gali pasimokyti sistemas kažkokias. Tai ir aš džiaugiuosi tais vyrais, dengiu prieš jos galvą, kurie laukia pinigų, kurie atidavė širdį Šiaulių miestui, Šiaulių komandai. Tikrai jo keliai stengiasi traumuoti žaidė su nuskausmais, tai vat aš lengiu prieš jos galvą, džiaugiuosi už juos. Manau, man jie yra didvyriai ir to labiau mes pasinį ratą pradėjom žaisti tikrai gražiai, gražų krepšinį. Gal gynybą biškį šlubavo, bet puolime mes žaidėm tikrai gražiai ir aš tom džiaugiuosi.